Algirdas Žemaitis Kukas nušautas šiame Laisvės alėjos name. Šūvis nuaidėjo apie 7:30 vakaro. Laisvės alėjoje virš centrinio knygyno esančiame bute Kukas viešėjo pas savo pažįstamą Valdemarą Labanauską. Spėjama, jog vyrai galėjo girtauti, kilus konfliktui ištrūkti ginklai. Pasigirdo visa šūvių tirada. Neoficialiais duomenimis iššaudytos net kelios apkabos. Kukui peršauta krūtinė, šautinių žaizdų rasta šlaunyje bei juosmens srityse. Kulkos suvarpė net buto sienas. Iškart po incidento įtariamasis buto šeimininkas, 52 metų Valdemaras Labanauskas, pats paskambino policijai ir pranešė apie nusikaltimą. Jo kraujyje rasta 2,7 promilės alkoholio. Šūvių, sakykime, tai yra grubiai pasakiusi kažkur, tai galbūt apie 10, tai yra nemažiau. Į patį Kuką. Kiek paleisti? Kaip? Į patį Kuką. Kuko kūne yra 2 kulkų įėjimų žymių. Po incidento į įvykio vietą suvažiavo didelės policijos pajėgos. Kol bute dirbo pareigūnai, įėjimas į Laisvės alėjos namo laiptinę buvo akylai saugomas. Po gerų poros valandų prie daugiabučio durų pasirodė ir Algirdo Žemaičio žmona. Kodėl negalite lenkti, kodėl aš vyru negaliu pamatyti? Kodėl? Aš noriu vyrą pamatyti savo žmonių. Tame pačiame name gyvenantys žmonės pasakoja girdėję triukšmą, tačiau pernelyg didelio dėmesio nekreipia. Apie tai, kas atsitiko, sužinojo tik pamatę policijos pareigūnus. Negirdėjau, jokio triukšmo didelio negirdėjau. Šneka, vyriški balsai, tokie girdėjau, daugiau nieko. Ten jis turi žmoną. Zina ar Zita, viena žodžio žmono turi irgi. O kad šaudėsi? O kad šaudė, girdėjau? Ne, nieko negirdėjau. Pati nustebau, kai man pasakė. Kažkokį triukšmą girdėjau. Kad pykosi ar ką? Ne, kažkas daužėsi, kažkas tai. Nieko, tik kad pilietė policija, sakau, daug mašinų laidų, tai nieko. Įtariamasis Valdemaras Labanauskas jau 2 kartus buvo teistas, jo teistumas išnykęs. Laisvės alėjos 81 name vyras su žmona gyvena jau 8 metus. Jo bute po incidento pareigūnai rado net keletą legaliai išduotų ginklų. Ginklų tai yra, sakykime, šiai dienai tai yra legaliai laikomi ginklai, šiai dienai jie nesuskaičiuoti konkretus skaičius, dar negalėčiau pasakyti. Tai yra daugiau nei 3? Tai yra, sakykime, vėlgi, tai yra vieni, tai yra lygiavamžiai šaunamieji ginklai, tai yra kiti trumpavamžiai šaunamieji ginklai. Tikslų skaičių bus galima, sakykime, susipažinus pilnai, viską įvertinus, to galima pasakyti. Jeigu skaičiuojant bendrą kiekį, tai daugiau negu 3 susidaro. 50-metis Algirdas Žemaitis vadinamas reketo pradininku. Jis buvo laikomas Žaliakalnio grupuotės vadu. Aktyviai bendravo ir su kitų nusikalstamų grupuočių lyderiais, tarp kurių ir šiuo metu pareigūnų ieškomų Henriku daktaru. Į Algirdo Žemaičio gyvybę anksčiau kėsintasi net porą kartų. Dėl prieš 15 metų organizuoto bandymo jį nužudyti, Kukas dar praėjusią savaitę buvo apklausiamas Vilniaus apygardos teisme, tiriant baudžiamąją bylą, kurioje kaltinami Palangos verslininkas Gediminas Jecka, kauniečiai Arikas Pastuškovas ir Jonas Bielskis, bei Klaipėdos ir Šiaulių pareigūnams gerai žinomi Viktoras Mula ir Saulius Kėris. Praėjusiais metais Algirdui Žemaičiui už turto prievartavimą Kauno apygardos teismas skyrė 2 metų laisvės atėmimo bausmę. Tačiau padavus skundą, nuosprendis nebuvo įsiteisėjęs. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.